Prieiname prie durų, prie vonios kambario durų. Durys yra juodos, neaišku, kas jas dažė, bet jos yra juodos. Gal kam tiesiog patiko tokia spalva. Atidarome duris ir matome ovalos formos vonę. Didelė, graži, pilkos spalvos. Prieiname arčiau. Matome paauksuotą kraniuką. Prieiname dar arčiau. Kažkaip kitaip viskas. Netokie jungikliai vandens, kaip turi būti, bet tiesiog po kraniuku apačioje dvi paauksuotos knopkės, kaip mygtukai. Taigi paliečiame vieną ranką vonios kraštą, švelnus kraštas. Su kita ranka paspaudžiame viršutinį mygtuką. Tik paspaudėme, pradėjo bėgti šaltas vanduo. Tada vėl atgal atjungiame. Jungiame antrąją žemutinę knopkutę. Pradėjo bėgti karštas vanduo. Tada vėl atjungiame. Įsijungiame vėl pirmąją knopkę šaltam vandeniui. Pakišame abi rankas po vandenio srove. Šalta, gera. Tai tarsi šaltas vandenukas duoda mums energijos dozę. Toks jaučiasi kaip ne pats šalčiausias, bet šaltas, atgaivinantis vanduo. Šalia kabo žalias rankšluostis. Na, ne visai žalias, žalias. Toks šviesiai žalias, kaip vos nepageltusios petražolės lapelis. Įsivaizduoji? Tokia nuvytusi petroškėlė. Nusišluostome rankas. Jaučiasi, kaip rankšluostis tikrai sugeria drėgnumą. Geros kokybės rankšluostis, ne toks, kur kad nusisausini rankas ir vanduo vis tiek palieka ant rankų. Pakabinam rankšluostį atgal. Jau tik norim eiti iš vonios, bet už akių užklampa voras. Didelis, toks, kurio bijome dažniausiai. Jei dabar rašyčiau tekstu, pridėčiau tokį emoji, šypsenėlę, geltonas veidukas ir didelė, didelė šypsena. Ir kas dabar? Šalia yra spintelė, o ant jos stovi stiklinė. Paimam stiklinę, jinai tokia nesunki, nei lengva, nei sunki, paprasta stiklinė peršviečiama, švari. Ir švelniai uždengiame ją vorą. Dabar reikia surasti kažką kieto, kad galima būtų išnešti vorą į lauką. Apsižvalgome. Visur tuščia, nes mūsų buvo tik tai fokusavimas į sivonę. Tai nieko kaip ir aplinkui nėra. Nebent būtų koks paveikslas, knyga, popieriaus lapas, bet nieko nėra. Pasiimam vėl tą šviesiai žalią rankšluostį, petruškos spalvos, ir padedam kraštu prie stiklinės. Tada švelniai stumiam stiklinę, kad voras užliptų ant rankšluosčio. Bet jis vis palipa ir vėl atgal iki kito stiklinės krašto. Dar labiau pakišam rankšluostį po stiklinę. Na va, voras ant rankšluosčio ir pilnai stiklinė jau ant rankšluosčio taip pat. Turime matyti per stiklinės viršų ir vorą, ir žalią rankšluostį. Dabar pakišame ranką taip, kad tvirtai laikytume stiklinę iš kraštų su pirštais ir nebūtų tarpų. Jaučiame, kaip
pakišę ranką po rankšluosčiu jaučiame stiklinės kraštus, bet nejaučiame pačio voro, nes voras lengvas. Tad reikia suimti stiklinę labai gerai su delnu kietai ir išlaikyti tiek patį rankšluostį, tiek stiklinę. Nes su kita ranka reikės atidaryti duris. Taigi einame atgal, apsisukame, vėl į tas pačias juodas duris, darome rankeną, o už durų raudoną sieną.